Šiandien iš elektros energijos tiekėjo reikalaujame daugiau nei bet kada. Jis turi būti pažangus, patikimas, pasiekiamas ir laiko patikrintas. Suprantame, kad visi jūsų poreikiai vienodai svarbus. Kai gyvenimas verčia rinktis, paprasta likti su Ignitis. Daugiau informacijos ignitis.lt. Hei, čia laikykitės ten. Paskutinė, absoliučiai paskutinė laida prieš rinkimus. O jeigu kas nors paklausytų Seime kalbančio Valdemaro Tomaševskio, tai čia būtų paskutinė laida apskritai prieš man sėdant į kalėjimą ilgiems, ilgiems metams. Hei. Vienas iš asmenų, kuris turi televiziją, užsiima politiką, pola mūsų ir kitus oponentus, išleidžia laikraščius, niekas nekontroliuoja finansinių srautų ir jeigu paaiškės, kad tai šiurkštus pažeidimas, tai yra akivaizdu, kad šiurkštus pažeidimas, praktiškai nieko rimto negrės. Tai skubiai reikia irgi taisyti atitinkamus įstatymus, kad tokie nesažiningi žmonės kaip šitas veikėjas nepiknadžiautų to ir žinotų, kad jeigu elgsis panašiai kaip elgėsi nedemokratinės šalis, bus atitinkamai nubausti. Paskutinė laida, kada mes galime dar kartą paraginti ateiti balsuoti, pasirinkti bet kurią partiją, bet kurios kandidatus, išskyrus Tomaševskininkus, ir padėti atsisveikinti su Valdemaru. Jeigu visiškai neturite už ką balsuoti, gerai, ateikit ir balsuokit, kad ir už Harry Potterį, kuris panašu, kad šiemet rinks visai neblogai. Nors ir yra netikras. Taip, atsiprašau visų tų, kurie skaitė Rowling knygas kaip dokumentiką. Nors ką ten mums, žiobarams ir maglams, žinot, kas tikras, kas netikras. Mes savų dalykų neatskiriam, suprantat? Ir kas yra tikra, atrodo visiškas feikas. Štai, premjeras Skvernelio, kuris turėjo didelių problemų su asfaltuotu keliuku, žmona Silvija, padėkojo koloradinės partijos ministrei Ritai Tamašūnienei, kad jos pastangų dėka jie pagaliau turi dalį asfalto ir ragina balsuoti už ją vienmandatėje. Ir žinot, aš nuoširdžiai, tikrai nuoširdžiai, va, ranką prie širdies pridėtą dantį, galiu duoti, aš galvojau, kad čia opozicija padirbėjo su Photoshop. Nu, žinai, Skvernelio žmona, asfaltas, Tomaševskio ministrė, viskas, ko reikia geram bairiui. Ir netgi atrodė, man žinai, kad net ir persistengė, jau kažkaip net neskanu. Žinai, tikrai, nu buvo kažkaip neskanu tokius feikus daryti. Nes nu kas galėtų patikėti tokią nesąmonę? Bet didžiausias bairis yra tame, kad tai nėra feikas ir tai nėra bairis. Ta dalis, kur Skvernelis gavo asfaltą, irgi nėra feikas. Premjero žmona iš tikrųjų dėkoja Tomaševskio ministrei Seimo nariai už asfaltą. Kai Viktoras Uspaskich, nu, pažiūrėkit, kokia buvo Uspaskicho reakcija, kai jis pirmą kartą pamatė tai. Nu, tai klaida. Tai yra jos klaida. Aš galvoju Vilnių gaus nuo Skvernelio. Tai jau kai Viktoras Uspaskich, kuris šiaip, nu, ne pats etiškiausias, sakykim, pasaulyje politikas, juokiasi ir sako, čia klaida. Nu, tai yra įdomu. Vyriausiojo tarnybinės etikos komisija nutraukė tyrimą, nes nepakako įrodymų, kad Skvernelis darė įtaką dėl keliuko tiesimo. O tada į uždarą kaimynų grupę atėjo jo žmona ir sako, palaikykit mano Orlen kavos puodelį. Žurnalistų prispaustas Skvernelis nesimaivė, nes jau ką jau čia be prisimaivysi? Jau viskas, kaukės nukrito ir tiesiai pats agitavo už Tomaševskio ministrę. Tiesiog išreiškė savo nuomonę apie 8 metus dirbančią Seimo narę, ne ministrę, o Seimo narę. Ir jeigu skaitytumėt postą, tai reikėtų dar kartą tą paskaityti, labai aiškiai parašyta už ką, tai yra už nulatinį priminimą savivaldybę dėl gyventojų bendruomenės esančių problemų. Aš tik priminsiu, kai reikėjo balsuoti už rezoliuciją dėl Baltarusijos režimo, tai ta Tamašūnienė tada jau buvo ministrė, o ne be Seimo narė. Nu, pas juos taip kaip patogu, taip ir gaunasi. Na, aišku. Skvernelis pasisakė gan santūriai, o juk galėjo, pabrėžiu, galėjo išstot Facebook'e ir pavyzdžiui parašyti taip. Čia kalbama apie platesnius dalykus, todėl negaliu nutilėti. Vakar Silvija išreiškė mintį, kad reikia padėkoti Ritai Tamašūnienei už dalį asfalto. Turbūt ir šeštoko, ir trečioko įgūdžių pakaktų suvokti, kad kalbama tik apie dalį asfalto. Tačiau naratyvų medžiotojai išvertė taip, kad supras paklotas jau visas asfaltas keliuke. Ir taip Silvija tapo antiasfaltininkų priešininkė. Moteris, kuri mylėjo mamą ir kuri nenorėjo, kad Anyta važiuotų žvyrkeliais. Vyksta kova už viešąją erdvę, todėl kreipiuosi į visus geranorius žmonės, kurie nebejingi mano aplinkos likimui. Leiskit toliau dirbti,
kol bus paklotas visas, o ne dalis asfalto. Tačiau pas premjeras, beveik tokiu pačiu metu, kai breikino šitą naujieną, ištransliavo štai tokią žinutę, kurią mes šiek tiek pakeitėm. Mėly Lietuvos žmonės, valstybės valdymas nėra pasaka, kurioje visos problemos išsprendžiamos akimirksniu. Tačiau sutelkė jėgas, per šį laikotarpį nuveikėme daug prasmingų ir svarbių darbų. Ir 2 kilogramus mėšlo. Visi kartu kūrėme geresnę ir jautresnę Lietuvą. Užkiškite burną šitam žmogui. Įveikėme daugybę sudėtingų iššūkių. Mūsų visų dėka Lietuva yra gerai vertinama pasaulyje ir dėl kovos su pandemija. Kaukių netrūksta, jų tiesiog nereikėjo pirkti. Ir dėl aukštų demokratijos standartų, ir dėl gerėjančios verslo aplinkos bei mažėjančios korupcijos. Gyvybių gelbėjimas, sveikatos priežiūra, darbo vietų išsaugojimas pandemijos metu. Galbūt ir su tais verslais ne viskas tvarkoj buvo. Nuolatinis dėmesys mūsų seniorams, reali pagalba šeimoms ir vaikams, tai tik nedidelė mūsų nuveiktų darbų dalis. Ateikite į rinkimus, nelikite abejingi. O žinių radio laidoje premjeras apgynė žmoną, pasidžiaugęs, jog ji turi drąsos išreikšti nuomonę ir nepasiduoda šitam feisbukiniam fonui, kur yra vienas ar du žmonės, kurie pasako, kaip ir ką turime galvoti. Feisbukinį toną keičia Skvernelių TikTokas, toks gal labiau BikTokas, o labiau liūdina, kad mūsų premjeras yra TikToks. O žmonos pastaruoju metu išties ne tik dėkoja už paslaugas, bet ir daro meškos paslaugas savo vyrams. Na ir Skvernelis rinkimų finišo tiesioje atrodo kaip šitas sportininkas. Pagalvojo, gal ir kitos politikų žmonos galėtų kam nors padėkoti. Skardžiaus žmona Snieguolė dėkoja Karbauskiui, kad nepanaikino vyro neliečiamybės. Narkevičiaus žmona Irena dėkoja, na, Narkevičiui, kad viešbutyje įkurdino dukrą. Darbo partijos buhalterio žmona dėkoja Matijošaitytei, kad VRK skiria 1,8 milijonų. Krivicko žmona Jurgita dėkoja rinkėjams, kad vyras vis dar lieka namie. Na, čia jau toks, aišku, su potekste. Gabrieliaus žmona Austėja dėkoja vyrui, kad šis nuo rinkimų slepiasi namuose ir padeda buityje. Jedinskio žmona Marija Jedinskaja dėkoja Laisvės TV, kad vienintelė reklamuoja vyro gitaros solo. Geras žodis didelį kelią nueina, kaip sako lietuvių liaudis. Atrodo, kad Skvernelis ginklą dovanojo ne tik Verygai, bet ir žmonai su kakties proga įtaisė Gloką. Nes čia nėra atsitiktinis kojas savo persišovimas. Čia yra prieš rinkimus, likus 3 dienom, čia apkabos į savo koją suvarimas, tada naujos apkabos pasikeitimas, ateimas į vyro darbo kabinetą, sakymas, ei, alio, ir vėl apkabos suvarimas jau į jo koją. Čia yra visiškas glok, stok arba šauk. Nes neužtenka, kad konservatoriai patys nenori laimėti rinkimų. Žinai, valstiečiam dar reikia papildomų iššūkių. Juolab, kad konservatoriai turi su kuo kovoti. Ne su valstiečiais, ne su socdemais, bet su Hariu Poteriu. Feisbuke, kurį laiką sukosi reklamos, o Lukiškio aikštėje jaunieji konservatoriai netgi pasodino Alę Poterį, kuris teoriškai turėjo perkalbėti einančius balsuoti už Harį. Idėja kaip ir gera. Visada sakiau, kad rinkis Harry Potterį tik tada, jeigu visiškai absoliučiai neturi už ką balsuoti. Bet pats faktas, kad didžiausia opozicinė partija perka reklamas ir meta savo jaunimą į kovą prieš personažą, yra žiauriai jokingas. Jūs dar pradėkit įrodinėti, kad Lietuva yra krepšinio, o ne kvidičio šalis. Konservatorius Adomas Bužinskas netgi sunerimo, kad jo aplinkos žmonės, kurie anksčiau balsavo adekvačiai, na, suprask už Tėvynės sąjungą, dabar balsavo už Harry Potterį. Bet vis dėlto. Aš tik garsiai galvoju. Vis dėlto. Gal čia yra ir pamiegojusios užpečki partijos ir išgaravusios pirmininko problema, kad berniukas su žaibu pasirodo patrauklesnis už berniuką su barzda. Na, o mirties valgytojų stovykloje grėsmės nuojautos. Pats pagrindinis jau sunkiai valdosi per spaudos konferenciją Seime. Šitam atveju galimai yra finansuojama net iš užsienio, galimai yra finansuojama kažkokiu fondu, Sorošo į kitų, kurie praktiškai turi vieną tikslą keisti pasaulyje žiūrę mūsų žmonių. Tai yra ir vertybinė kova, labai svarbi kova, ir nėra jokios galimybės to kontroliuoti. Iš tiesų, darosi baisus dalykai. Ir iki galo neaišku, kas už visą šitą atsakingas ir ką reikia nubausti, nors Zbignevas Macejevskis, Vilniaus tarybos narys nuo Tomaševskininkų, atrodo žino, ką reikia bausti. Aš, kaip žinai, krikščionis, kuris buvau irgi tose šventose mišyse, tai noriu pasakyti, kad jokia partija išvardinta nebuvo ir nereikia čia burbulų pūsti, jūsgi ne Tapkinas. Tapkinui galima. Gal.
Jums nereikia šito. Jūs ir taip protingas esate. Taip. Piliečiui Tapkinui bus nelengvos dienos po rinkimų. Prasidės jo medžioklė. Na, o per debatus Tomaševskis detaliai pristatė savo partijos logotipą. Mūsų partijos logotipas tai yra žuvis, tėvas, mama, sunelis ir dukrelė. Nu, nesakykit, tikrai norisi ir jam pačiam žuvį duot. Bet klausimas, kodėl ta žuvis prarijo tą vargšę šeimą? Čia Biblija, nu, tipo Jona, kažkas tokia, ne? O gal nariklys iš Spielbergo nasrai? Gerai, kad ne dinozauras iš jūros periodo parko. Gerai, žuvis tai žuvis. Bet netrukus paaiškėjo, kad logas keistai primena Putino partijos vieningo į Rusiją nario Aleksejaus Lisovenkos tradicinių vertybių gynėjų vėliavą, kuri savo ruošto buvo nufirinta nuo Prancūzijos tradicinių vertybių gynėjų grupės Le Manif Purtu vėliavos. Tomaševskis tuo metu gynėsi, kad jų logotipas nevoktas nei iš rusų, nei iš prancūzų. Cituoju, rinkomės iš kelių variantų, buvo diskusijų. Pasirinkome šį variantą, o jį nupiešė žmogus ne iš partijos, toks simpatikas dizaineris. Melas, Valdemarai. He, pagavau meluojant. Viskuo būčiau patikėjęs, bet kai pradėjai aiškinti, kad partijoje buvo diskusijų, gal užteks meluot. Ir tai, neblogas bairiukas, kad partija turi simpatikų. Na, jeigu ir turi, Valdemarai paskutinę kadenciją. Bet gal Valdemaras tikrai nemeluoja, gal nevogė. Jisgi giliai tikintis krikščionis puikiai žino 10 dievo įsakymų ir žino, kuris sąraše yra nevok. Pas mus partijoje nėra korupcijos, vienas sąžiningiausių partijų Lietuvoje. Ir pradėti reikia kovoti su korupcija nuo savęs. Būtent šeštas dievo įsakymas sako nevok. Krikščioniškos vertybės yra svarbiausia. Ir tai pačiai Lietuvai. Jeigu Tomaševskis tau trenkia per žandą, Lietuvai reikėtų atsukti. Na ne, reikėtų paimti tą žuvį ir atbūla ranka taip užvanot, kad ponas ketverius metus pasėdėtų be frakcijos, be postų ir, ko jis labiausiai bijo, be valstybinių pinigų. Na, mes pasakėm viską, dabar eidami arba neidami balsuoti, jūs nuspręsit, kaip čia bus. Ir dar kartą prisiminkim. Na tribūnach stanovica tyše, Valdemaru nesvėcit užė. До свидания, мой ласковый Збышек, ты играй на гитаре в тайге. Пожелаем счастливой дороги, не смотрите на нас с высоты. Вместо вас лучше уж Гарри Поттера, всем работать отправили бы мы. Проститесь вы с нами уж скоро, на Олимпе вам больше не быть. Тем, кто любит цвета Колорадо, вместе в поле картофельным жить. Ваша партия нам надоела, с радостью мы вас свергнем сейчас. Лишь асфальт вдоль дома премьера вечно будет напоминать вас. Расстаемся теперь, остается в сердце радость. Будем трон наш беречь и не ждать больше с вами. Rinkimų kampanija iš tiesų buvo sekinanti, ypač kandidatams. Nes yra įvairių būdų atsipalaiduoti, bet po kai kurių reikėtų vengti agituoti. Mes nežinom, ką vartojo socdemo antrasis numeris Rasa Budbergytė, kai pasidalino šitokių storių. Su Vilija agituojame už Sarask 17. Sarask skamba kaip dar vienas virusas iš Azijos. Seskinėje, iš mažosios. Mano draugė Vilika, čia pravardė, kviečia pakaikyti. Ką reiškia pakaikyti? Mane ir socialdemokratus. Saras numeris 17. Nu, mano kantrybė ir tai begalinės, bet viskam yra ribos. Šaras per savo karjerą yra buvęs ir 13, ir 3, ir 3-3, ir netgi numeris 19. Tikrai niekada nebuvo 17. Povilas Gylys, trečiasis centro ir tautininkų partijos numeris po Puteikio ir Krivicko, tai yra bičas į Seimą nepateksintis dar labiau negu nepateks Krivickas, šią savaitę Facebook'e pasidalino kableliu. Na, bičas tiesiog papaukstino kablelį ir tiek. Taip tariant, pateikė išsamų priežasčių sąrašą, kodėl už jį balsuot.
Su kuo geriausia užkabinti rinkėją, aišku, kad su kableliu. Bet aš jaučiu, kad šiuose rinkimuose rinkėjai jam tikrai padės tašką. Dabar agitacinės kulinarinės naujienos. Remigijus Žemaitaitis ir Artūras Zuokas pasidalino nuotrauką iš Prienų, kurie įsiamžino valgydami čeburekus prie čeburaškos užkandinės. Prie čeburekų ir čeburaškos truko tik Che Guevaros ir būtų toks čia. Turint omeny, kad Zuokas iš pradžių buvo Lietuvos liberalų sąjungoje, tada liberalų ir centro sąjungoje, tada sąjungoje taip, vėliau Lietuvos laisvės sąjungoje, o dabar partijoje Laisvė ir Teisingumas, ekrane matote žmogų, kuris yra dar didesnis kulverstukas už patį kulverstuką ir, žinoma, daro tink. O štai čia matote Zigmanto Balčyčio rinkiminį stendą virš uždarytos šefo kebabų užeigos. Na, nesakykit, labai simboliška. Turint omeny, kad Zigmantas prieš 3 metus pareiškęs apie sulauktą viliojantį pasiūlymą tęsti karjerą labai svarbioje tarptautinėje organizacijoje, vis dar laukia žinių iš New Yorko, tai Zigmantui viskas, kas yra susijęs su šefo, kol kas yra uždaryta. Toks šiš kebab. Kai kurie kandidatai taip nenori į Seimą, kad bet kokią kainą stengiasi sumėtyti pėdas ir ragina balsuoti ne už save. Artūras Jomantas žiauriai gudriai užsimaskavo ir rinkiminėme leidinėje tapo Arūnu Jomantu. Na, jeigu taip paprasta būtų pasislėpti, aš jau seniai būčiau Arūnas Tapinas ir toliau dirbčiau normalioj televizijoje. Pavargo jau agituoti ir mūsų the one and only Giedrius Surplys, kuris visus kvietė atiduoti balsą už 14 numerį, tai yra kaip ir jį, sąraše numeris 14. Ironiška, kad valstiečių ir žaliųjų numeris yra 13. O 14 numeris yra patys žalieji, bet tie, kur tikri, o ne valstiečiai. Panašu, kad Giedrius yra žiauriai prietaringas ir žiauriai bijo skaičiaus 13. Na ir viskas. Rinkiminė kampanija baigėsi. Viską apibendrinus, jie atrodė maždaug taip. Padainuosiu aš tau durną dainą, žmogau, bus durnesnė jinai. Lietuvoje nėra demokratija. Lietuvoje yra diktatūra. Jūs grynas bolševikas. Ne, jūs esat bolševizmo atstovas. Siūlome mokėti tik 1 eurą gyventojų pajamų mokesčio. Stop Lietuvos naikinimui. Mes pasisakome prieš įteisinimą dviejų lyčių šeimas. Palaukit. Mergaitė, tu nepyk. Čia aš nekaltas. Kalta yra žiema ir jos sniegas baltas. Tai jūs neformuokit nuomonės, ko nežinote. Aš cituoju sprendimus, kuriuos tikrai labai gerai žinau. Stop Lietuvos naikinimui. Mūsų patys logotipas, tai yra žuvys. Na, už skirtingų lyčių sąjungą dėje nepasisakome. Tai kas jai durnai, jei nemėgosi. O kas nenori permėgo su puteikiu? Turėjau fetišą, pabandžiau, nepavyko. Jūs konstitucijos nežinote, nes... Aš žinau labai gerai. Žiūrint tik LNT, išvadų padaryti neįmanoma. Ką tas čia būna propaganda? Jie nori prastumti homoseksualistų, pederastų šeimas. Stebina tai, kad Smėliuko partija nusikopijavo nuo konservatorių savo į programą tam tikrus teiginius. Kas yra Europos parlamento pirmininkas? Moteris. Ne, čia vyras. Saugoti vyro ir moters sukurtą šeimą. Ačiū iš tikrųjų Lazdos partijai, kad mus paminėjo. Už savo tėvus, už mūsų protėvius, už tuos, kurie paguldė galvą, už Lietuvą. Labai graži Lazda. Saugoti žmogaus gyvybę nuo jos praėdėjimo iki mirties. Tiesi šviesi, lytis yra dvi ir jokių kitokių nėra. Te padeda mums Dievas. Aš išėjau. O šiomis dienomis renkamės. Politikai nori, kad rinktumėmės juos, pasakoja, kad būtent jie yra visuomenės veidrodis ir kad nekaltintume jų, tobie šveidrodžio, jeigu snugis truputį kreivas. Tik tas mūsų veidrodis turbūt įskilęs, nes jau mes daug metų nesijaučiam laimingi. Arba koks ten yra prietaras apie veidrodžių šukes. Vieni politikai kalba apie sąžiningus mokesčius, kiti pasakoja apie proveržį švietime ir Lietuva tarp 5 pažangiausių pasaulio valstybių, bet turi feikinį diplomą arba moka tik rusiškai, na, o treti išsirinko privilegijuotą profesiją ir gyvena kaip Napoleonas fermerio Jonso sodyboje gyvulių ūkyje. Arba, kaip sako liaudies balsas, turėtų tokį ble merą ar prezidentą, kaip aš, ble, gyventų šokoladė visi, ble, kur visi su lambais važinėtų. Pradėkim nuo pajamų. Kandidatai VRK pateikė savo pajamų deklaracijas, na ir finansininkai turbūt pasakys, kad normalu juose pamatyti būtų maždaug 20% pajamų mokestį, kaip PM. Na, plius minus ten visokios lengvatos, draudimai, gyvybės, na, tai gerai, tas gali būti ir mažėja. Na, nebent pagal Petkevič idėją manot, kad reikia mokėti 1 eurą GPM ir tada jau viskas bus tvarkoj. Imam pagrindinių partijų sąrašų top 20 ir žiūrim, kągi mes čia
turim. Pirmi Laisvės partija. Pirmiems septyniems numeriams jokių pretenzijų, iš karto po jų aštuntasis Evelina Dobrovolska, arba lietuviškai Geravalė, kurią labai gerbiam dėl tautinių mažumų klausimų ir palaikom naujoje Vilniuje. Bet kyla klausimas, kur norėtume Evelinos atsakymo. Advokato padėjėja, 28 tūkstančiai pajamų, iš jų 25 pagal individualią veiklą, na, o mokesčių tik 1,3 tūkstančių. Aiškinamės su Evelina. Tai aš mielai paaiškinsiu. Tai jūsų nurodytas sumokėtas 1300 ten kažkiek, aš dabar nesimenu, yra išimtinai GPM, jis netama būtent VSD ir PSD, tai VSD sudarė, jeigu aš neklystu, 2000 už 19 metus ir PSD, man atrodo, apie 1000, gal šiek tiek mažiau. O kalbant apie pačias pajamas ir apmokestinimą, tai aš vykdau individualią veiklą, tai yra teisinės paslaugos ir šiai dienai advokatai ir advokato padėjėjai negali pasirinkti jokios kitos formos tik individualią veiklą ir atitinkamai yra visos mokestinės, būtent tos formulės yra taikomos kaip individualiai veiklai. Nerijus Vitkauskas, linksmasis kanapių kandidatas, deklaruoja iki cento pajamas už individualią veiklą, bet mokesčių sumoka tik tiek, kiek kainuoja kokias 20 suktinių, na, 266 eurus. Dėl suktinių kainos tai man, na, patiktino draugas tikrai. Bent jau būtų 420 eurų mokesčių. Nerijau, kaip ten yra? Aš tai nežinau, aš man viską užpildė, pats nedariau. Nu, tenais buvo samdyta žmogus, kuris paskaičiavo ir atsintė ten tos duomenės visus. Pats neskaičiavau, ten nedariau jokių dalykų. Jo žmogus ten paprašė prisijungimų, jo ir jis ten paskaičiavo, tai nežinau. Na, toliau irgi yra tam tikrų klausimų. Donalda Meiželytė 29 tūkstančiai pajamų ir tik tai 1,7 tūkstančių mokesčių, bet aišku, jie ateis pas mus į komentarus ir ten paaiškins kaip ir kas. Armonaitės patarėja Greta Lėlė sumokėjo 216 mokesčių per metus. Tai panašu, kad Hebra ideologiškai kovoja su dideliais mokesčiais. Na, o pabaigoje dar įdomiau. Į Seimą Klaipėdoje su Laisvės partija veržiasi įmonės Baltijos praktika vadovė Birutė Andriuškaitė. Ji deklaravo 2000 eurų metinių pajamų ir 0 mokesčių. Bet aš suprantu, laisvas žmogus, bet nelengva pragyvent iš 106 eurų per mėnesį. Reikia į Seimą. Tačiau 19 numeriui Nanatui Staneikai ir 160 eurų atrodytų rojus. Žmogus deklaravo neturis nieko. Absoliučiai. Zilč. Nada. Nulis turto, nulis pajamų, nulis mokesčių. Net ir keuliai taupykliai, tik oras ir voras. Tikrai atrodo, jis atstovauja Laisvės nuo pinigų partijai. Toliau Tėvynės sąjunga pirmajam dešimtukui jokių priekaištų mokesčiai deklaruoti, pirmasis septynetas apskritai kaip kirviu nukirstas. 20% ir taškas. Pirmas skambutis 11 vietoje Seimo narė Monika Navickienė. GPM'as kaip ir normalus, bet pajamos virš 100 tūkstančių taip atrodo tiesiog užmetus akį į deklaracijas. Monika, paaiškit, kaip yra? Čia yra turbūt labai mūsų institucijų duomenų pateikimo tema, nes labai neaišku, iš ko susideda tos pajamos. Šiaip mano kaip narės pajamos yra apmokestinamos taip, kaip turi būti, visi mokesčiai nuo tos sumos yra sumokėti. Tiesiog matosi bendros įpardavimo įplaukos, kurios šeima gavo už parduotą turtą papildomai. Kadangi turtas įsigytas ir parduotas už tą pačią kainą, jisai nėra apmokestinamas, bet tokio pateikimo mokesčių inspekcijos formoje nesimato. Mano pajamos tos vadinamos jos iš to ir susideda. Tai yra darbo užmokestis, aš jokių kitų pajamų gauti negaliu, neturiu teisės ir negaunu, nuo jų yra sumokami visi mokesčiai. Ir tai yra viskas daug aiškiau. Ir akivaizdi VRK problema, kai atėjęs rinkėjas pamato į vieną vietą sudėtas visas pajamas. Na ir 20-ką baigė amžinasis ūkininkas Kazys Starkevičius su 1,1 milijonų eurų pajamų ir labai kukliais 10 tūkstančių eurų arba 1% mokesčių. Bet apie ūkininkus mes pakalbėsim šiek tiek vėliau, kai kalbėsime apie privilegijas. Toliau valstiečiai ir žalieji. Tenka pripažinti, kad beveik visi 20-ko dalyviai irgi sukasi aplink tą 20% ribą, užskliaustų iškeliam ūkininką Valių Ąžuolą su 2,4 procentų mokesčių. Na ir negalime nepamatyti Danieliaus kambaryje Ramūnas Karbauskis. Gavo 16 milijonų eurų pajamų, mokesčių sumokėjo 1,7 milijonų. Na, per ketverius metus taisymo, tvarkymo ir pildymo visi supranta, kad Karbauskio finansų niekas nesupranta, nes čia yra visiškai kitos materijos. Jis pinigus dalinėsi principu Ramūnui, Danieliui. Net ir nežinau, ką sunkiau suprasti, ar jo finansus, ar šeimininę padėtį. Bet Ramūnas ūkininkas ir apie jį irgi ten.
Keliaujam pas darbo partiją su viltimi ir lūkesčiu, kad jie nenuvils. Nes jau kas, bet tie turbūt nelabai mėgsta mokesčius. Nors Viktoras ir liepia žmonėms žiūrėti prieš renkantis, kas kiek mokesčių moka. Ką žmonės pamatys, pažiūrėję į penkto numerio Ievos Kačinskaitės urbaninės deklaraciją? Pamatys 130 eurų sumokėtų mokesčių. Man atrodo, kad yra nelabai gerai, kad VRK pateikė ištrauką iš deklaracijos ir iš tikrųjų nenurodo visos deklaracijos normaliai pateiktų duomenų. Tai tą 130 eurų sumokėti turėjau pagal prievolę, kuri buvo paskaičiuota nuo individualios veiklos pajamų, tai yra nuo 5640, bet visa prievolė sumokėti mano buvo iš tiesų 700, tačiau kadangi vaikai yra apdrausti gyvybės draudimu ir tos įmokos nėra labai mažos, ten apie 500 eurų buvo sumokėta už jų gyvybės draudimą ir ta suma buvo sumažinta prievolę mokėti gyventojų pajamų mokestį, todėl iš to 700 beveik eurų sumos liko tik 130, ką turėjau sumokėti. O kitos pajamos, tai yra tie beveik 9000, yra darbo santykiai susijusios pajamos ir už jas mokesčių sumoka darbdavys, ne pati sumokėjau. Toliau didesnių neaiškumų su mokesčiais nėra, bet 20-ką baigė Darius Ulickas, 3,4% mokesčio ir dėmesio. Šiaulių tarybos narė, aktyvistė, OB Nostrada vadybininkė Danguolė Martinkienė su nuliu mokesčių ir 120 eurų mėnesinių pajamų. Kai tame UAB vidutinis atlyginimas 1000 eurų per mėnesį, ne per metus. Na, nieko nustabaus, kad partija tikrai yra labai susidomėjusi algos didinimu. Kaip ten yra, Danguolė? Nežinau, kodėl taip skirtingai rodo deklaracijos, kurios yra prie manęs, kaip prie kandidatės į Seimą, kad ten nerodo sumokėtų pajamų mokesčių. Nors mano VMI sistemai deklaruotojai deklaracijoje gautos pajamos savivaldybės tarybos narės pajamos, kurios yra apmokestinamos rodo sumokėtus mokesčius ir gautą pajamų sumą. Beje, aš turėjau, kaip sakyti, naują žinę, kad neformavo pati sistema man deklaruojant lėšų gautų iš darbo biržos, nes pasirodo jos įstatymų laikomos kaip, šiaip jos ir yra pašalpa, bet kokia atveju jos yra pajamos, kurios neapmokestinamos. Tai tų tos sumos pinigų ten nesimato. Žodžiu, idealiame pasaulyje kandidatai kažkaip pasirūpintų, jog viskas matytųsi ir būtų patikslinta iki tol, kol skambina žurnalistai. Socdemai. Normalus. Ar normalus socdemai moka mokesčius? Pirmasis dešimtukas mokesčiai nuo problemų. 20%, 19%, 18%, 20%. Girdi ir supranta. Antrajame dešimtukėje panašus skaičiai užkliuvo tik 15 ir 16 vietoje esantis dviejų vaidų duetas. Navickas ir Rusys. Navicko situacija greitai paaiškėja, 130 tūkstančių pajamų, vos 1% mokesčių, bet jis dirbo tikrai kitose Amerikos kompanijose, mokėjo ten mokesčius ir tik neseniai grįžo į Lietuvą parsivežęs 27 metus amerikietiškos vadybos patirties. Šiaip skamba gerai. Gerokai liūdniau atrodo antrojo Vaido Rusio deklaracija. 18,9 eurų sumokėtų mokesčių. Jau matau, kaip paduoda 20 eurų ir gražos atsima 10 €. Kodėl tokie nesocdemiški mokesčiai? Juk lyg ir dėsto ir padeda Juozui Olekui. Skambinam ir klausomės atsakymą. Nežinau, čia reikėtų pasitikslinti, kodėl man tiek mažai, nes aš ir turėtų pagal sodą, bet ten taigi matytis, kad pusę tato aš dirbu pas Juozą Oleką kaip Europarlamento patarėjas ir ten turėtų būti mokami visi mokesčiai, o ne tik 18 eurų, kiek aš įsivaizduoju, ar ne, nes mokesčius tai susimokė visus automatiškai. O dėl individualios veiklos pažymos, tai aš kuruoju projektą, kurį mes esam laimėję ir ten taip pat mokesčius nuskaičiuoja ir sodra, ir visus kitus. Ir aš labai gerai prisimenu, kaip šiais metais susimokėjau 170 eurų, aš kiek prisimenu, o kodėl tenais nerodė ir nepaskaičiavo automatiškai visų mokesčių, tai man sunku patikslinti šitą dalyką. VMI, kai aš pateikiau savo pajamų deklaraciją ir kiek man išskaičiavo, kiek aš prisimenu, ir to pačiu ir VRK taip pat turėjo matytos mokesčius, tai kodėl ten rodo 18 eurų, tikrai neįsivaizduoju ir aš manau, kad čia yra milžiniška klaida. Vėlgi tas pats, jeigu norit valdyti, na pasidomėkit, ką ir kaip rodo jūsų asmeninės finansų deklaracijos.
Ir galiausiai liberalų sąjūdis. Čia į akis krenta didelis dviejų kandidatų pajamų ir mokesčių skirtumas, Armino Lydekos ir Kęstučio Glavecko, tačiau jie taip pat paaiškina, kad yra pardavę nekilnojamąjį turtą. Todėl palyginus su 16 metais, pagrindinių kandidatų anketos atrodo daug skaidriau ir aiškiau. O jeigu VRK dar sugebėtų iš debesų pataisyti sistemą taip, kad tik priebėgom užmetusiam akį rinkėjui būtų viskas aišku, tada būtų dar geriau. Dar viena pozityvi žinia, kandidatai mielai paaiškina savo pajamų struktūrą ir tai yra vėlgi didelis skirtumas nuo 16 metų, kai skambinant tonas buvo, ko čia lendat į svetimą piniginę smurkiai. Kitas kampas. O kaip išsilavinimas ir užsienio kalbos? Vėl imam pagrindinės partijas ir pjaustom. Kiek 20-tuko kandidatų moka daugiausiai kalbų ir kokių? Kiek 20-tuko yra su aukštuoju arba su aukštuoju po nepriklausomybės, o ne Kuibišovo partinėje mokykloje? Ir kiek kandidatų tą aukštai gavo vakarų pasaulio universitetus? Laisvės partija deklaruoja, kad visas 100% jų sąrašo lyderių kalba angliškai. Nu, okei, okay, ten visi gykai užaugę su Nickelodeon ir Cartoon Network'u, ir kurie gyvenimo neįsivaizduoja be Netflix'o ir Amazon Prime'o. Okei, okay. Tas galimai paaiškina, kodėl rusiškai kalba vos pusė, nes nu pagadį šitą kartą jau nematė. Iš visų pagrindinių partijų yra žemiausias rusų kalbos mokėjimo rodiklis. 4 žmonės kalba vokiškai, 3 laisvai užkalbintų praeivį Montmartre, o 2 suvaidintų vietinius Biedronko ir tik vienas galėtų barmenui tarti dos cervezas, por favor. Na, liberalus jaunimas nepersistengia. 1/4 sąrašo moka tik vieną užsienio kalbą ir jiems pakanka. Bet gal daug ir nereikia. Please, Mr. Dealer, give me one suktin of cannabis. Tai, kad partija labai jauna, matosi ir iš išsilavinimo. Visi, išskyrus profesorių Artūrą Žukauską, universus baigė jau po nepriklausomybės ir 4 mokėsi užsienyje, kas yra maksimalus skaičius tarp didžiausių partijų. Konservatoriai. Jie irgi sako, kad visi iki vieno kalba angliškai, dar visi kalba ir rusiškai, išskyrus Aistę Gedvilienę, kuri vienintelė pripažino mokantį tik vieną užsienio kalbą. Kiti labiau pasitempė 9 dviem kalbom, 7 trim ir net 3 įvaldė 4 kalbas. Po 2 kalba ispaniškai, lenkiškai ir prancūziškai, 3 gali užsisakyti alaus per Oktoberfestą ir negauti į akį. Užsienyje studijavo vienintelis Majauskas, kuris iš saulėtos Australijos parsivežė ne tik diplomą, bet ir pomėgį rūpintis, kad vonioje neliktų moteriškų plaukų. Valstiečiai. Valstiečių pasiekimus, kaip ir ne pačius protingiausius partijos sprendimus, į viršų tempia nepakartojamoji ponia Širinskinė. 5 užsienio kalbos, 5 aukštieji išsilavinimai. 5. 5, Karlai. Agnė kalba, arba sako, kad kalba, angliškai, rusiškai, prancūziškai, itališkai ir lotiniškai. Lotiniškai. Tu gali skaityti Cicerono originalo kalbą. Kaip tai padės Seime, aš nežinau, bet koks skirtumas. 5. 5 kalbos. Mes jai iššūkį galėtų nebent Tomas Tomilinas, kuris vietoj lotynų susikalbėtų baltarusiškai. Bet žinot, aklai tikėti negalim. Nes, pavyzdžiui, Skvernelis vėl deklaruoja, kad moka anglų, lenkų ir rusų kalbas. Tai, kad Praimas gerai razmavė papolskų, jau turėjom progų įsitikinti. Ir žmona įdarbino, ir Tomaševskininkus puikiai pridenginėja. Rado bendrą kalbą, taip sakant. Nu, bet angliškai. Nu, ar tikrai, premjerė? Mes jau girdėjom, kaip jums gerai sekės. I am pleased to note our very close cooperation with Japan's life sciences. The collaboration between the Japan Agency for Medical Research and Development and the Lithuanian research institutions is particularly notable. Žadėjo išmokt, žadėjo. O ne iš lapelio skaityt. Tiesa, žadėjo ir iš posto pasitraukt, na bet dabar ne apie tai. Įdomesnis faktas, kad valstiečių 20-tuke net 3 užsienio išsilavinimą turintys nariai. Tai reperis Giedrius Surplys, lietuviškas Johnny's Bravo Lukas Savickas ir brutalusis Dainius Gaižauskas. Paskutinis tiesa tik tobulino kvalifikaciją, bet JAV, Suomijoje, Vokietijoje ir Lenkijoje kas irgi yra gerai. Valstiečių visi nariai tikina mokantis daugiau negu vieną užsienio kalbą. 11 kalba dviem kalbom, 5 trim ir net 2 smaragdai 5. Na, praktiškai filologinas. Ne? Ar čia ne per daug išsilavinę kaip valstiečiams? Darbo partija. Nu, čia jau kas be ko. Rusiškai kalba 18 iš 20, angliškai 13, lenkiškai 4. Hebrite mes galvojame, kad būsit gera alternatyva Voldemortui, net aš per mėnesį sugebėjau teisingai tarti Gžegoš Bžančikevič. Ne, Gžegoš Bžančikevič. Gžegoš.
Tai jau būkit gerai, kažkaip pasitempkit. Tik 3 sovietiniai išsilavinimai, 15 jau gautų po nepriklausomybės, kas nustebino, nes pagal kai kurių narių mentalitetą ir paniatkės turėtų būti atvirkščiai. Dar yra Guoga su britišku diplomu, tiesa, ponas Antanas kažkodėl tarp užsienio kalbų nurodė lietuvių, šalia anglų ir rusų. Nors aš tai jau tikrai žinau, kokia yra tikroji Antano gimtoji kalba. Pokerio. Up and away, come on your bike, Savo išsilavinimu nepanoro nurodyti Viktoras Fiodorovas ir Petras Šimbaras, spėčiau, kad pastarasis gali būti baigęs šunų dresavimo mokyklą. Darbiečiai yra toks statistinis viduriukas. Išsišokėlių nėra, neraštingų atrodo irgi. Tiesa, dar būtų gerai, kad visi šitie smagų žmogeriukai imtų ir parodytų savo diplomus, nes partijos tėvukas jau buvo už tai užlėkęs. Atsakau už savo žodžius, bet ne už tuos, kur parašyti diplome. Turiu jau diplomą. Kokį? Tai yra vertybinių pagrindų psichologija. O kur baigė tos mokslus? Koks skirtumas jums? Didelis skirtumas. Šitame pasaulyje. Visas pasaulis jo namai. Mojadris nidomi niulica. Socialdemokratai arba kitaip palutskininkai. 17 kalba angliškai, 16 rusiškai, 4 vokiškai, po 3 lenkiškai ir prancūziškai. Turi vienintelį žmogų, kuris gali pasigirti armėnų kalbos žiniomis, tai 18 numeris Svetlana Grigorian. Hienali, armeniškai tai reiškia puiku. 6 žmonės su sovietiniu išsilavinimu, 14 su nepriklausomos Lietuvos ir 1 ryškiai išsiskiriantis kandidatas. Taip, tas pats, kur pajamas gavo Amerikai. Vaidas Navickas. Middlebury koledžas, filosofijos ir fizikos bakalauras. Čikagos universiteto filosofijos magistras. Yale universiteto finansų ir ekonomikos magistras. Ta prasme, daugiau kokybiško išsilavinimo pas Navicką, negu pas visą partijos 10 kartų sudėjus. Aš tikiuosi, kad partijoje moksliukų nemuša. Liberalų sąjūdis, na, stipriai senstelėjusi partija po to, kai visas jaunimėlis nubėgo pas neoliberalę Armonaitę. Tai, kad partijoje liko vyresnės kartos liberalai, matosi iš išsilavinimo. Daugiau nei pusė pirmo 20-uko diplomus gavo iki nepriklausomybės ir tik 6 po. Senesni yra tik socbebrai. Užsienio diplomus turi 3. Gavo Latvijoje ir Rusijoje. Bet turi liberalai vieną razinką. Razinka yra Gentvilas Junior. Žmogus poliglotas. Simonas deklaruoja mokantis 7 užsienio kalbas. Pone Agne, trūksta poros kalbelių. Anglų, danų, ispanų, norvegų, rusų, vokiečių, švedų. Praktiškai vikingas. Gentvilas yra tas žmogus, su kuriuo tu nenorėtum važiuoti į Ikeją apsipirti, nes garantuoju, tikrai pradės vaidint mandrą ir verst visus baldų pavadinimus. Na ir pabaigai palikome gurkšnį seno, ilgai brandinto brendžio. Socialdemokratų darbo partija. Na, o jeigu tiksliau, kibirą vandens, kurio buvo išplauta daugiabučio laiptinė. Arba, kaip sakė Šedžius, didžiuojuosi, kad dalyvauju su Lietuvos socialdemokratų darbo partija, arba dar kitaip vadinama Bebrų partija, kuri žurnalo IQ įvertinimu turi stipriausią sąrašą pasiruošusi šiem rinkimam. Nežinau, kaip vertino sąrašą IQ, bet 70% išsilavinimą gavo sovietmečių, kai kurie matyt dar ir Staliną gyvą prisimena, kai kurie gal ir negyvą dar prisimena, o po nepriklausomybės vos 4 pienburniai. Kas įdomu, kad net trečdalis yra baigę VU ekonomiką ir visi ten stojo dar before it was cool. Apie savo išsilavinimą nutilėjo tik Linas Linkevičius ir Rimantas Sinkevičius. Na, ponas Linkevičius, su jūsų pasiekimais mes gerai susipažinę, tačiau diplomo slėpti nereikia, net jeigu galvojat, kad tai tik popieriukas. Visas 100% 20-uko puikiai kalba rusiškai ir net 90% sako, kad kalba angliškai. Ir nors dažnai naudojama žodis šampan yra prancūziškas, pačią kalbą valdo vos 4 nariai. Taip, šampano šiandien reikia. Tai apibendrinam. Geriausiai angliškai kalba Laisvės partija ir Tėvynės sąjunga. Po jų eina, tarkim, bebrai, socdemai, valstiečiai, liberalai ir darbiečiai. Rusų kalboje be abejo pirmauja kirkiliniai, 100%, lenkiškai daugiausiai kalbančių pas valstiečius ir darbiečius. Nors daugiausiai tai stipriai pasakyta vos po 4. Užsienio kalbų lyderiais skelbiam konservatorius, jie turi net 3 narius kalbančius 4 užsienio kalbomis. Na ir žinoma valstiečius, nes jie turi Širinskienę, kuri gali iškviesti šetoną originalo kalba. Man tik kiek neramu, kad Seime galime neturėti nei vieno esperantininko. Dar man neramu, ar tomaševskininkai moka gestų kalbą, ar jie supras, ką reiškia rinkėjų atkištas pirštas po šių rinkimų.
Išsilavinimas. Pagal diplomų kiekį iki laisvės lyderiauja aišku bebrai ir seni liberalai. Mažiausiai tokių turi darbiečiai ir laisvės partija. Dar vienas svarbus pjūvis, per kurį galima ir reikia žiūrėti į politikus, jų nuoseklumas. O tiksliau šuoliai per partijas. Nesgi žinot, kaip sako, ką Dievas sujungia, tą Dievas tai išskirs. Todėl dabar panagrinėsiu tuos, kurie eina prieš Dievą ir šokinėja per partijas. Socdemai yra kaip atvirkštiniai avengeriai. Pas juos susirinko truputį kitokia svajonių komanda. Tai yra svajonių, jeigu svajojate apie įmitusius nuogus pusamžius vyrus, po medžioklės pirtyje geriančius arielką, sprendžiančius politikos klausimus ir perinčius vienas kitą vantomis. Deja, net ir susikomplektavus tokią rinktinę, raudonoje spalio medžioklė tikriausiai neįvyks ir 5% kartelė nebus perlipta. Net 11 žmonių į pirmąjį LSDP 20-uką perbėgo iš socdemų, o iš viso perbėgėlių pas socdarbiečius 17. Vadinasi, net 85% partijos yra visokie skoliniai. Darbo partija yra kaip mišrus konteineris, čia rasi visko išskyrus gerus produktus. Kadangi populizmas nėra ideologija, labai lengva į partiją priimti iš esmės bet ką. Ar tai būtų kozirių Bartukas Guoga, kuris jau buvo su liberalais ir Puteikiu, ar Mindaugas Sirijus Puidokas, pabėgęs iš valstiečių ir žemės orbitos, ar tai būtų ir pas bebrus paviešėjęs Artūras Skardžius. 30% darbo partijos sąrašo yra perbėgėliai, paragavę labai spalvingų ideologijų. Pabrėžiu, perbėgėliai, ne pabėgėliai. Su pabėgėliais šiai partijai sunkiau. Užtenka Viktorui atrasti nušvitimą, pamėtyti ledų ir vėl darbo partija važiuoja aukščiausią pavarą. Žiūrėjau, ta partija yra kaip blaivykla. Atsidurti gali bet kas. Prisipažinsiu, kad tikrai tikėjausi, jog Laisvės partija laimės savo perbėgėlių skaičiumi. Klydau. Panašu, kad po Masiulio skandalo liberalai tiesiog nukraujavo, arba Laisvės partija taip stipriai nepasitikėjo žmonėmis, todėl į 20-uką prikišo Šimašiaus komiteto žmonių arba naujų veidų. Žodžiu, turime tik 15% perbėgėlių ir visi iš liberalų sąjūdžių, tai vis tiek, sakykim, liberalai. Su laisvė ir teisingumu yra sudėtingiau, tiek su pačia partija, tiek su pavadinime minimum vertybėm. Laisvė ir teisingumas yra kaip daužtas automobilis, įsistatęs naują variklį, labai keista išprotėjusi kėbulą ir varai. Gali apsimesti, kad tai mašina nauja, bet faktas lieka faktu. Tai yra daužtas Frankensteino monstras. Kadangi Zuokas, Paulauskas ir Žemaitaitis sukūrė naują politinį darinį, didžiosios dalies 20-uko mes negalim vadinti perbėgėliais. Tačiau vis tiek randam du žmonės iš socdemų, vieną iš valstiečių. Na, vadinasi 15. O kaipgi Zuokas be 15%. Socdemai yra viena iš tų retų partijų šiuose rinkimuose, galinti pasigirti pakankamai stabiliu pirmuoju 20-uku. Aišku, jie nukraujavo, kaip žinia, pabėgo nemenka dalis partiečių ir tapo Kirkilo socbebrais. Tačiau smagu, kad socdemai nedarė kompromisų ir spragų neužkaišė visokiais prašalaičiais. Iš perbėgėlių turime tik buvusi žaliai Lina Balsi ir Dovilę Šakalienę per kadenciją išbandžiusią valstietizmą, liberalizmą ir socializmą. Taigi LSDP turi 10%. Liberalai turi tik vieną perbėgėlį 20-uke, bet labai stiprų. Tai yra dabartinis Seimo pirmininkas, valstietis, niekarto savo darbe neparodės, kad turi liberalių vertybių, Viktoras Pranckietis. Na, o visi kiti kantrus liberalų kariai, tikintis, kad žmonės duos jiems antrą šansą. Taigi vos 5%. Ir jeigu Lauryno Kasčiūno buvimą neonacio Mindaugo Murzos padėjėjų laikysime, kaip pats Laurynas sako, jaunystės entuziazmu, tai Tėvynės sąjunga yra absoliutus nuoseklumo rekordininkai. Konservatorių 20-uke nėra nei vieno perbėgėlio, net nei vienos įkištos žvaigždės. Sąrašo viršuje iš esmės visi, kuris su partija buvo ilgai ir lojaliai. 0% pabėgėlių nelabai yra ką ir kalbėti. Kaip ir apie pačią konservatorių rinkiminę kampaniją. Sunku patikėti, bet ir valstiečiai neturi nei vieno žmogaus perbėgusio į jų 20-uką iš kitos partijos. Negaliu patikėti, niekas pas juos nenori. O tai kaip keista. Taigi fainate. Tad, žodžiu, jeigu jums patinka siurprizai, versta oda ir norite kadencijos viduryje nesuprasti, kas darosi partijoje, už kurią balsavote, rekomenduoju rinktis socbebrus arba darbiečius. O dar Lietuvoje yra kelios kategorijos žmonių, kuriems viskas visuomet blogai. Tai yra Palangos verslininkai, be abejo, kiekviena vasara jiems yra apokalipsė. Dar yra abiturientai po egzaminų, be abejo, gal mokytojai kažkiek, gal netgi pas Aurelius Veryga su vėl piestu stojančia COVID-o eksponente. Bet vis dėlto Lietuvoje visada viskas blogai yra ūkininkams. Jeigu derlius blogas, aišku, kad blogai, derlius geras irgi blogai, nes tada kainų supirkimo krenta. Jeigu lyja blogai, viskas supus, jeigu nelyja irgi blogai, nes viskas sudžius. Dar neatsirado toks šulyje, kuris pataikytų su oru mūsų ūkininkams. Ir matyti iš tos nevilties ūkininkai eina į Seimą. Dažnai manoma, kad ūkininkai į Seimą atvyko tik suvedžioti Ramūno 16-ais. Ne visai teisybė, ūkininkų ten buvo visada, netgi tada, kai niekas dar nebuvo girdėjęs apie valstiečius. O pats Ramūnas dar buvo tik kuklus blondinas su pretenzijomis tapti TV scenaristu. Nes kaip paaiškinsi tą faktą, kad valstiečiai dar toli gražu nebuvo valdžioj, o ūkininkams jau tapo geriau. K
kaip geriau, jeigu yra saustros, potviniai, nederliai ir pikžalės. O geriau, nes mokesčių reikia mokėti grinas ašaras, palyginant su tais pačiais mokytojais, verslininkais ar tuo pačiu Veryga. Nu, galų galia netgi Karabauskis, jeigu būtų tavęs scenaristas, jam reikėtų mokėti mokesčius. Ir sodrai, ir PSD tiesiog galėtų nusirašyti trečdalį pajamų išlaidas kūrybos priemonėms. Kavai, ten rašalui, na, kavos negeria. Bet kadangi jis ūkininkas, tai pernai sumokėjo 1,7 milijono pajamų mokesčių. Daug? Nu, kaip pažiūrėsi. Iš vienos pusės tai žymi pažanga. Ramūnas sumokėjo net 10% su viršum, kai dar prieš praeitus rinkimus mokėjo tik 1,5%. Kiti žemdirbiai, pavyzdžiui, biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Valius Ažolas. Na, jeigu nukirstum ažolą, tai pastebėtum ne rieves, o tai, kad jis turėjo beveik 300 tūkstančių pajamų, o pajamų mokesčio mažiau nei 10 tūkstančių. Tai čia tiek pat maždaug, kiek kainuoja Ramūnui užsipilti pilną eskalado baką. Ir procentinis tarifas 2. Ir toliau su likusiais valdančiųjų ūkininkais irgi yra panašus nederlius ir sausra. Bet žinokit, ne vien tik valstiečiai turi ūkininkus. Pavyzdžiui, senas konservatorius, netgi buvęs žemės ūkio ministras Kazys Starkevičius, irgi ūkininkauja ir sekasi neblogai. Apmokestinamų pajamų uždirėjo čiut daugiau pusės milijonų. Na, čia primenu, atsižvelgiant į sausras, pikžolės ir kitus gamtos prajovus. Nuo jų Kazys sumokėjo 10 tūkstančių su trupučiu, kas yra 1,7 GPM. Liberalas Juozas Baublys už tai sumokėjo ko ne 5%, kas yra baisiai miela ir labai išlaidu, lyginant su tuo, ką jis suplojo prieš 4 metus. Dabar tikrai, laikykitės ten savo klumpėse, nes tada ūkininkas Baublys suplojo 0,1% GPM. Nu. Tai dar gerai, kad VMI neliko jiems skolinga. Nes čia tikrai būtų kosminis biznis. Varai ūkinę veiklą, užsikali šaibų ir valstybė tau dar primoka. Kaip jie taip mažai sumoka, paklausite mano jaunieji draugai. Kaip čia taip gaunasi, kad visi moka tiek, o jie tik tiek? Atsakymas paprastas. Reikia daug ir kantriai dirbti, ne kombainę, o Seimo kabinetuose. Ir kai tu daug ir sunkiai dirbi, Dievas tau atsilygina atsiūsdamas įvairiausių lengvatų. Visų pirma, tai yra GPM lengvata. Tada lengvata privalomajam sveikatos draudimui. Tada lengvata socialiniam draudimui. Tada lengvatinis žemės mokestis. Tada lengvata mokant akcizus. Ne, alkoholio negali pigiau nusipirkti ūkininkas, bet dizelinį kūrą easy. Tada ūkininkų mokamo PVM lengvatos. Tada importuojamų prekių ir produktų PVM lengvatos. Tada dar kažkoks kompensacinis mokestis. Ir kaip vyšnė ant karvės torto, lengvatos elektrai ir požeminiam vandeniui. Ir visos jos veikia regresinė tvarka. Kuo daugiau uždirbi, tuo mažiau sumoki. Kaip ir su ESO išmokom žemės ūkiai. Tik ten atvirkščiai. Kuo esi didesnis, tuo daugiau gauni. Ir taip 5% stambiųjų ūkininkų pasidalyja pusę visos ESO paramos žemės ūkiai. Žodžiu, cituojant mėgstamą Seimo pirmininko Viktoro Pranckiečio satyros kūrinį, visi gyvuliai lygus, bet yra ir lygesnių. Už tai ir pakelkime lengvatinio požeminio vandens stiklinę, o tos saustos ar potinė tikrai tfu ant jų mes nebijom. Antru žodžiu, viskas, rinkimų kampanija baigėsi. Dabar, kaip jau bus, tai bus. Nes kažkaip bus, juk dar nebuvo, kad niekaip nebūtų. O kaip bus, aptarkime drauge sekmadienio vakare, specialioje Laisvės televizijos laidoje Rinkimų naktis. Atsisveikinimas su Valdemaru Vakarėlis. Iki. Protėvius, už tuos, kurie paguldė galvą už Lietuvą. Labai graži lazda. Saugoti žmogaus gyvybę nuo jos praėdėjimo iki mirties. Tiesiai šviesi, lytis yra dvieilė, jokių kitokių nėra. Te padeda mums Dievas. Aš išėjau.